Taigi grįžtame prie vienos realybės šou patruliai serijos, kurios atomazgos reikėjo laukti ištisus metus. Neįprastas įvykis, kai medžiotojas su auka susikeičia vietomis, tačiau galutinį antspaudą šioje istorijoje padėjo teismas, konstatuodamas serijos rezultatą 0-2 nepareigūnų naudai. Nieko nepadarysi, tokia patrulinė Eurolyga. Praėjusiu metu balandžio mėnesį Molėtų rajone prasidėjusi istorija jau įgauna ryškesnius kontūrus ir galima išvysti aiškesnį rezultatą. Prieš metus vilnietis Milvydas Juškauskas važiuodamas Molėtų plentu buvo nevastabdomas policijos pareigūnų, tačiau anot jų nestojo ir pareigūnams jį teko vytis automobiliu. Aš čia būsiu. Kas ten veiksa? Po viso šito įvykio vilnietis nuvykęs į Molėtų komisariatą bandė aiškintis istorijos aplinkybės. Tačiau nei vėliau bylą nagrinėjęs pareigūnas, nei komisariato vadovas Milvydu Juškauskui nieko dorai nepaaiškino. Pastarasis tik patikino, kad jei vairuotojui bus skirta neteisinga nuobauda, bus nubaustas ir jam pavaldus pareigūnas. Kokią nuobaudą gautų jūsų patrulis arba jūsų pavaldinys išnagrinėjęs bylą ir be pagrindo paskyręs nuobaudą? Jeigu teismas vėliau panaikins. Na, būtų patraukiamas drausminė atsakomybė. Bet dar tokių nebuvo. Dar nebuvo. Nuo minėto įvykio per metus jau įvyko keletas teismo posėdžių. Molėtų policijos komisariato pareigūnų priimtą nepalankų vilniečių sprendimą teismas panaikino, išaiškinęs, kaip reikia nagrinėti bylas teisingai. Tačiau ir antrą kartą Molėtų policininkų priimtą nutarimą teismui teko naikinti. Pirmą kartą neteisingai išnagrinėjus. Bylą nagrinėjusiam pareigūnui paskirta tarnybinė nuobauda. Dabar turėtų jis parašyti atsiprašymą pagal generalinio komisaro įsakymą už tai, kad antrą kartą neteisingai išnagrinėjo. Tikiuosi, gal gaus ir antrą nuobaudą toje pačioje byloje. Tada tikiuosi, nagrinės trečią kartą ir matysim, kaip baigsis paskui. Gal trečios nuobaudas ir nebereikės jam. Molėtų komisariato viršininkas patvirtino, kad savo pavaldiniui nagrinėjusiam Milvydo Juškausko bylą jau skyrė vieną nuobaudą. Tačiau ar skirs antrąją už vėl blogai išnagrinėtą ir teismo panaikintą sprendimą, tvirtino dar nežinas. Be to, niekas esą nebaudžia du kartus už tą patį. Už tą patį, tarkim, nusižengimą drausminė nuobauda du kartus reiškimą negali būti. Už tą patį tai yra. Už tą patį. Vilnietis Juškauskas tikina, kad nors paprastai nuobaudų pareigūnams už blogai išnagrinėtas bylas neskiria, šis atvejis išskirtinis, nes pareigūnai padarė itin daug pažeidimų, todėl nuobauda ir buvo skirta. Milvydo Juškausko teigimu, tokie pareigūnai ne tik daro pažeidimus, bet ir apskritai gadina policijos įvaizdį. Turiu pasakyti, kad Vidaus reikalų ministerija ir policijos departamentas ėmėsi aktyvių veiksmų teisės aktų patobulinimui, kad tokie pareigūnai negadintų policijos įvaizdžio, kad tokių atvejų nesikartotų ir žmonių netrukdytų. Molėtų komisariato pareigūnas, neteisingai išnagrinėjęs bylą, pagal generalinio policijos komisaro įsakymą, turėtų vairuotoją atsiprašyti dėl savo neteisingų veiksmų.